Комиссаре, pirmiausia, aš jūs noriu sveikinti ir palinkėti sėkmingai žengti likusį žingsnį. Būdamas Lietuvos sveikatos apsaugos ministro, jūs pradėjote daug rimtų ir svarbių pertvarkų. Tame tarpe sveikatos apsaugos paslaugų prieinamumo srityje ir Lietuvoje. Ir būtent todėl aš bandysiu užduoti tokį klausimą, kokį aš užduosiu. Europos Sąjungos valstybėse yra aktuali protų nutekėjimo problema. Tame tarpe sveikatos apsaugos srityje, kai ekonomiškai silpnesnės valstybės už savo biudžeto pinigus rengia specialistus, kurie išvyksta į turtingesnės valstybės ir tokiu būdu susidaro situacija, kad tose valstybėse yra bloginamas sveikatos apsaugos prieinamumas. Tokia situacija beje ir Lietuvoje, ir jūs ją puikiai žinote. Aš puikiai suprantu judėjimo laisvę, bet mano klausimas būtų, ar jūs manote, kad protų nutekėjimo problema ir sveikatos apsaugos srityje egzistuoja ir yra, jeigu taip, ką reikėtų daryti iš... Dear colleagues, protų nutekėjimo problema egzistuoja. Ji susijusi su labai skirtingais darbo atlyginimais, darbo vietomis, karjeros ir kitais dalykais, ir vertybiniais dalykais. Taip iš tiesų ekonomiškai silpnesnės šalis, parengdamas specialistus ir ypač ten, kur jos rengia juos savo viešųjų finansų atžvilgių, kada investuojami viešieji finansai, o po to tie specialistai išvyksta, jos tos valstybės atsiduria sudėtingai problemai. Taip, socialinio dempingo klausimai yra labai aktualūs. Ir įvairiose profesijose, slaugytojų, Lietuvoje, manau, kad toj šaly, kurią aš gerai žinau, slaugytojų skaičiai yra, kiek berengiam, vis trūksta, kadangi išvažiuoja. Panašiai tam tikrų profesijų gydytojų. Aš manau, kad komisijos kontekste reikia kelti apie darbo jėgos planavimą ir pamėginti kalbėti apie socialinių standartų, apie socialinio dempingo įveikimo mechanizmus pasiremti socialinę chartiją. Čia iš ties, žinoma, tai nėra mano portfelio tik dalykas. Tai yra taip pat ir mano kolegų komisaro atsakingų už mokslo švietimą, už socialinę politiką reikalas. Aš manau, kad šis klausimas yra, turi būtent mūsų darbų stalo. Dėkoju, aš baigsiu klausimą, kurio nespėjau pasakyti. Jūs dalinai jau atsakėte, tai ar aš galiu jūsų atsakymą suprasti kaip pasižadėjimą kartu su kitais komandos, jūsų būsimos komandos nariais, dirbti šioje srityje ir kad jūs asmeniškai inicijuosite šito klausimo sprendimo būdus? Jūs galite pasitikėti tuo, kad norint įveikti socialinius skirtumus, norint įveikti socialinės determinacijos, kurios yra ir šalyse narėse, ir tarp šalių, be šių klausimų sprendimo neįmanoma ras atsakymą. Jie negali būti palikti likimo valiai, nes tuomet europiečiai vis labiau nusivilia Europą. Ta rodo ir balsavimai. Mes turime sugrįžti prie kertinių klausimų, kad patikėtų europiečiai, kad iš tiesų šitos pačios karščiausios problemos yra mūsų diskusijų laukia. Aš pasižadu dirbti šitoj srity tikrai, nes be to neįmanoma bus kalbėti ir apie sveikatos sistemų atsparumą, efektyvumą ir sveikatos paslaugų prieinamumo užtikrinimą.